Manikūnuose gyvenanti 72 metų Genovaitė Pučkienė buvo apdovanota valstybės ordinu už nuopelnus Lietuvai. Apdovanojimą moteris Vilniuje atsiėmė iš prezidentės Dalios Grybauskaitės rankų. 7 vaikus išauginusios ir dorais žmonėmis išugdžiusios daugiavaikės motinos buvo atvykę pasveikinti savivaldybės meras Gintautas Gegužinskas, socialinės paramos ir sveikatos skyriaus vedėja Ramutė Ožalinskienė, Namišių seniūnas Kęstutis Valantonis ir socialinė darbuotoja Ona Valauskienė. Kiek daug gerumo, meilės, šilumos, atlaidumo telpa jūsų širdyje. Koks didis, dosnus ir galingas jūsų gyvenimas, dovanojamas ir išdalintas savo vaikams. Ačiū, kad esate. Linkime jums stiprios sveikatos, neišsenkančios kantrybės, ilgų gyvenimo metų. Vienu žodžiu, kad būtumėt laiminga. Ir jo labiau džiaugiamės, kad ir jūsų visas gyvenimas buvo įvertintas. Ačiū labai. Ačiū. Atminimai. Mane nuoširdžiai dėkoju. Ir gėlės, aišku, irgi jums. Ačiū. Ir čia socialinis paramos skyrius vadinasi mažą dovanėlę, kad su visais vaikais prie stalo susėstumėt kavos išgertumėt. Ačiū labai. Salomėja Genovaitė Pučkienė 9 vaikas šeimoje. Kai mergaitė ėjo 3 metus, ją auginti pasiėmė bevaikiai krikšto tėvai. Nuo pat mažens mergaitė buvo labai judri, mėgo įvairius darbus, sulaukusi 10, padėdavo kaimynams kirpti avis, ganė žąsis, ravėjo daržus. Nuo pat mažens labai mėgo dainuoti, giedojo Vaškų bažnyčios chore. 1960 metais, susituokus su Manikūnų kaimo gyventoju Broniumi Pučkiu, jos gyvenimas pasikeitė. Pora apsigyveno Manikūnų kaime, abu dirbo tuometinėme kolūkyje. Sąžiningai dirbdami ir taupydami pasistatė namus. Vienas po kito gimė 7 sveiki ir gražūs vaikai. Tėvai visus leido į mokslus. Savo dorų gyvenimu, taupumu ir darbštumu jie vaikams buvo pavyzdys. Vyras Bronius Pučkys susirgo sunkia liga ir 1985 metais mirė. Salomėja tapo našle, tačiau viena stengėsi nepalūžti, jau paaugusiems vaikams padedant, viena juos išleido į gyvenimą. Nuo pat mažens vaikai buvo mokomi darbštumo, tvarkos ir švaros, meilės gamtai, aplinkai, gėlėms. Visą gyvenimą sunkiai dirbusi ir išėjusi į užtarnautą poilsį, ji iki šiol nepamiršta savo pagrindinio pomėgio – kūrybos ir dainavimo. Nė vienas renginys kaimo bendruomenėje neapsieina be jos pokštų bei savo pačios sukurtų vaizdelių ir pasakojimų. Šį rytą atsikėlus linksmai nusišypsojau, kad niekas nebeskauda ir kad gerai miegojau. Ir ko man nesidžiaugti, jau saulė patekėjo, matau dangaus žydrynę, pavasaris artėja. Džiaugtis kiekvieną dieną aš jau senai išmokau, duonelį sočiai valgau, dar pensijas išmoka. Senatvėje juk būna, sveikata pablogėja, jei turim rankas kojas, nustokime burbėję. Moteris visuomet su savimi nešiojasi tušinuką ir popieriaus lapelį. Kai kyla kokia nors mintis, mėgsta viską užsirašyti, kad po to nepamirštų. Daug metų ji dainavo etnografinėme ansamblyje Seniūnijos kultūros namuose, moka gausybę savo krašto dainų, dalyvauja daugelyje Pasvalio krašto renginių, yra dainavusi ir Lietuvos televizijos laidoje Kraičių skrynia. Jei turėčiau pinigų, nusipirkčiau vyrą. Prisiminus jaunas dienas, ašarėlis byra. Kai į Vaškų bažnytėlę 6 panos ėjam, čia batėlius rankoj nešiam, nes vienus turėjom. Kartūno suknelės plaikstės apie basas kojas, jaunos gražios žyžmių panos, tik linksmai kvatojas. Dar norėčiau aš sulaukti anūkų vestuvių, o gal valsą nors pašokt per jų išleistuvės.
Man nereikia pinigų, tik geros sveikatos, 100 metų, kad gyvenčiau, neprarasčiau kvatos. Iki šiol ji savo veikla pagyvina Manikūnų krašto bendruomenės renginius, yra pelniusi kaimo šviesuolės vardą. Kiekvienais metais Genovaitės Pučkienės sodyba yra pripažįstama gražiausia. Pasvalio Mariaus Katiliškio viešojoje bibliotekoje buvo atidaryta Vilniuje gyvenančių tautodailininkų Eugenijos ir Antano Fausto Vaišvilų tapybos darbų paroda. Šiame krašte gimę ir augę menininkai, norėdami palikti savo pėdsakus, į gimtinę atvežtų paveikslų namo nebeišsiveš. Parodoje eksponuojami 26 jųdviejų darbai. Aliejiniais dažais tapyti gamtos peizažai, vaizduojantis ir Pasvalio apylinkes, bei natiurmortai su gėlėmis. Aš jį mokiau tapyti, o mane mokė ne užsispyrimas, o piktumas. Kada buvau dar pirmam skyriui, pradžios mokyklą, kai lankėm, vienoj patalpoj buvo 3 skyriai. Vyresnieji kaimo mokykloje. O mano brolis labai gražiai piešė. Ir jis, mum mokytoja, Žnatis Viržienė, uždavė, nupieškit žiemą. Buvo kaip tik žiema, o mano brolis buvo nupiešęs žiemos vaizdelį ten. Ir vakaras, naktis, pirkelį langai dega, aglutės apšviestos, zuikio pėdos per sniegą. Man labai patiko ir aš vieną vakarą prie lempos, visi miegojo atsisėdus, taip nuoširdžiai nukopijavau tą jo piešinėlį ir nunešiau į mokyklą, mokytojai padaviau, mokytoja parašė tą tokį didelį ant viso ir pasakė, daugiau neduok broliui piešti. Man tai buvo skaudu, tai pikta buvo. Galvoju, palauk. O paskui jau pamatė, kad tikrai yra šioks toks pomėgis, bet manęs vis tiek neatsiprašė už tą dvejetą. Ir buvo toks man piktas. Ši paroda tautodailininkams jau 11. Už vaisingą kūrybinę veiklą jie buvo apdovanoti Lietuvos Respublikos kultūros ministerijos padėkos raštu. Savo tapytus paveikslus vis atveža parodyti į Pasvalį. Miesto bibliotekoje surengė jau 4. parodą. Abu tautodailininkai iš Pasvalio išvyko 1954 metais, tačiau vaikystės ir jaunystės miestas jiems vis toks pat brangus. Čia pasiliko plati giminė. Čia, besimokant Pasvalio gimnazijoje, užsimezgė graži draugystė ir tvirta meilė tarp 2 jaunuolių. Eugenija, buvusi Krivickaitė iš Talačkonių, Faustas, pasvalietis iš Kalno gatvės. Baigę mokslus Pasvalyje, jie išvažiavo mokytis į Panevėžį. Ten ir susituokė. Dabar skaičiuoja 54 bendro gyvenimo metus ir džiaugiasi, kad visi tie metai tai darnus ir gražus buvimas drauge. Užaugintos 2 dukros, sulaukta anūkų, nuveikta nemažai darbų, už kuriuos pelnyta aplinkinių pagarba. Pasirinkusi pedagogės kelią, Eugenija sėkmingai vedėjavo vaikų lopšeliams darželiams Staniūnuose, Panevėžio rajone ir Rudaminoje prie Vilniaus. Faustas, buvęs ilgametis Lietuvos paukštininkystės tresto vadovas, kaip pramoninės paukštininkystės pradininkas šalyje, buvo apdovanotas valstybinė premija. Visų pasvaliečių vardu už dovanojamus paveikslus tapytojams padėkojo Pasvalio rajono savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotojas Paulius Petkevičius. Džiaugiuosi, kad tas Pasvalio molis yra toks tvirtas, kad įlipęs į jį niekaip negali nusipurti to molio ir tas pasvalys vis, nors ir iš jau pakankamai, sakykime, nemažą laiko tarpą išvykę iš Pasvalio, bet vis prisimenat ir grįžtat į Pasvalį ir ypač šiandien, kai grįžtat su savo darbais, su savo kūryba ir dar, kad jūs dovanojat
savo kūrybą, savo darbus, o darbuose savo širdį įdėtą Pasvaliui. Pasvalio Petro Vileišio gimnazijos vardu tapytojams padėkojo direktoriaus pavaduotoja Regina Slančiauskienė. Pasibaigus parodai, paveikslai keliaus į Pasvalio krašto muziejų, Pasvalio Petro Vileišio gimnazijos dailės galeriją, Levens pagrindinę mokyklą, Pasvalio ligoninę. Keletas jų pasiliks ir bibliotekoje. O kol kas, juos visus iki birželio 5 dienos galima apžiūrėti bibliotekos parodų salėje. Nustebinta tiesiog, kai jie atėjo ir paklausti, mes paimsim paveikslus. Tai aš tikrai pirmą kartą tai buvo per mano darbo metus, kad žmonės ateitų klausti, ar paimsim, nes muziejai visą laiką viską ima, kas tik ką duoda. O dar čia tokius gražius paveikslus, tai žinoma, paimsim, ir labai dėkingi jaučiamės. Mes jau turime ir labai džiaugiamės, kad turim, bet dabar kaip tik su pavaduotoju kalbėjom, kad mums reikia specialios dailės saugyklos, dailės paveikslą, mat ir jūs turite, dar daugiau mums tikriausiai atvešit ir bus vien fondas jūsų didžiulis Pasvaly ir galės ir toliau, ir mūsų nebeliks, bet galės matyti ateinančios kartos tokius gražius darbus. Į parodos atidarymą susirinkę Vaišvilų giminaičiai, buvę bendramoksliai ir bendradarbiai, linkėjo jiems ir toliau skleisti grožį ir šilumą aplinkui, savo veikla ir kūriniais. Per kuriamą grožį, gerumą žmogus palieka ryškiausią pėdsaką po savęs. Pasvaliui dovanoti Vaišvilų paveikslai bus eksponuojami miesto įstaigų ir mokyklų galerijose ateities lankytojams, liudydami jiems apie dar 2 šviesuolius iš mūsų krašto. Bibliotekoje vykstančią darbų parodą Vaišvilos pavadino Kai išnyksta laikas. Niekas iš laiko tėkmės ištrūkti negali. Tačiau jis tarsi išnyksta, kai į rankas paimi teptuką. Iš tiesų, 80 bebaigiančiai Eugenijai ir 81 sulaukusiam Faustui šviesumo ir polėkio galėtų pavydėti ne vienas keliomis dešimtimis jaunesnis žmogus. Pasvalio pagrindinėje mokykloje Svale buvo surengtas jaunučių tautinių šokių festivalis Žalią pupą sodinau. Visus festivalio dalyvius pasveikino švietimo ir sporto skyriaus vedėjas Kazys Polekas. Ir galvojam, kada kitas pupas sėt. Šiandien truputuką, man atrodo, jeigu taip iš tiesų, tai pupos dar truputuką ankstoka, per šalta jau šiandien. Bet kadangi mūsų pupos šiandien kitokios, mes sėjam jas ištisus metus, tai mūsų širdį džiugina tai, kad tų pupų Pasvaly šiandien uždėrėjau labai daug. Ir aš tikiuosi, kad šita pupa, kurią jūs auginot nuo mėnesio, ji prauks ir lupas. Tai sveikindamas aš vaikai, mokytojai, svečiai, su šita pačia gražiausia, nuostabiausia švente. Jūs noriu jums palinkėti tikrai tos kūrybiškumo, džiaugsmo, pasveikinti su pavasariu, puikiai užbaigti mokslo metus. Ir be abejo, jeigu mes nepasimatysim šiais mokslo metais daugiau, tai aš jums noriu palinkėti labai gražių, smagių atostogų ir daug saulėtų dienų. Renginio dalyvius pasveikino savivaldybės tarybos narys Vilhelminas Janušonis, o renginio iniciatorė ir vedėja, choreografė Nida Sakalauskienė į vazonus su žemėmis pasodino po 1 pupą. Vėliau šiuos vazonus su pupomis organizatoriai padovanojo festivalyje dalyvavusiems kolektyvams. Šokių šventę pradėjo Svalios pagrindinės mokyklos šokėjai su nuotaikingu šokiu Kiaulė Grikiuos. Tautinių šokių festivalį tęsė artimiausi kaimynai iš Ustukių pagrindinės mokyklos.
Mažųjų šokėjų ir dainininkų buvo tiek daug, tarsi mažų pupelių. Ustukiečių scenoje keitė svečiai – Biržų rajono Vabalninko Balio Sruogos vidurinės mokyklos šokėjai. Vėliau koncertavo Šiaulių Rasos pagrindinės mokyklos šokių grupė Šermukšnėlė. Festivalyje dalyvavo ir dar vienas biržiečių kolektyvas – Biržų Aušros vidurinės mokyklos šokėjai. Šokių šventės organizatoriai dar vieną pupą įteikė Pasvalio Petro Vileišio gimnazijos tautinių šokių kolektyvui Apynėlis. Mažieji šokėjai su gimnazijos šokėjais kartu dalyvauja Lietuvos tūkstantmečio dainų šventėje. Sušokus visus šokius ir išdalinus visas pupas, pavasariniai šios dienos darbai buvo jau nudirbti. Pasodintas pupas belieka laistyti ir prižiūrėti, o jos geriausiai auga, kai jas prižiūri geri, gražūs ir linksmi žmonės. O tokie yra visi šokantys.